Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Laida pristato biografinis žinias Kas yra kas Lietuvoje? 15 metų leidime 8 tūkstančiai labiausiai nusipelnusių lietuvo žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Sveiki čia išniradėjęs eterį tai laidą prie pietų stalo, prie mikrofono Raigardas Musnitskas. Na, nu, šiandien pas mus laidoje diplomatas, ambasadorius, istorikas, žmogus ir sti, kuris dažnai mūsų laiduose išreiškia ir išdėsto savo poziciją, Vytuotas Plečkaitis. Sveiki Vytutai. Labą dieną. Tai, žinote, pasiskaičiau jūsų biografiją ir daug įdomių dalykų suradau jūsų biografijoje. Pasirodo, jūs esate maištinga siela. Ir maištinga, ta prasme, jūs buvote pašalintas iš mokyklos, paskui iš universitetų už, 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 už antisovietinę veiklą. Čia tikrai taip buvo? Na, kad maištingas taip, tokie matyti jau Dievas sutvėrė. Tai iš tikrųjų Aš iš mokyklos nebuvau pašalintas, bet mokykloje buvau suimtas už antitarybinių atsisakymų platinimą. Kas ten buvo parašyta tuos atsisakymus? Nu, tai panašiai prieš, buvo parašyta prieš, prieš valdžią žinoma, raginimas už tai, kad būtume laisvi, kad kovotume už savo nepriklausomybę kad svetima kariuomenė turėtų išėjti ir panašiai. Tai čia kilinti metai buvo, čia. Jei tai mums buvo kokie, čia moksleivių dar buvom, 15-16 metų, kai 66-ais, per vasarį 16-ą, kaip sakys? Tas buvo madinga matyti iš esmės, tais laikais, kovoti, bet pats suvokimas koks tada buvo, kad Pakeisti, nors atsišaukimai, pakeista kova, tokia disidentinė, kaip ir mokykla. Na, mes buvome tuomet labai jauni, tai jauni žmonės apie tai negalvoja. Kas nors pakeisti ar nepakeisti, bet mhm. jaunas žmogus norit parodyti savo poziciją, kad jis nesutinka su tuo ir, ir nebuvo tos baimės. Galvojom, kad reikia, kaip sakoma, reikia už tai kovoti, nes buvo tam tikri idealai buvo suvokimas, kokia buvo mūsų istorija, kad mes turėjom savo šalį ir kad reikia siekti, kad vėl jį atgimtų. Tai apie tai, kas bus ir kaip bus ir kiek tai realu, tai mes apie tai net negalvojom. Nes... O, tai, o tai, siekti kokios nors labai aiškios tuo metu, tai 65 metai ar ten kelinti, 70 metais brežnavo, matyt, valdymo laikotarpis dar koks buvo, jo, tai buvo gudus sovietmetis ir toksai pats a, turbūt sus, labiausiai sustabarėjęs, galima sakyti, matyt. Tai a, to, tokiu metu daryti geriau kokią nors partinę karjerą netrodė teisingesnis kelias. Na nežinau, mo, mano aplinkoje partinių nebuvo kažkaip nei, nei motina, nei tėvas, nu, buvo jie paprasti, eiliniai, lietuvos piliečiai, paprasti žmonės, tėvas kelių darbininkas, dar nuo metonos laikų mm. viską uždirbantis savo prakeitu, namą pasistatęs savo rankomis. Tai, Paskui jis nacionalizuotas buvo kaip ir visų, bet, bet tai nebuvo tokie, kaip sėks, nežinau, man gal papuldavo arba pats sėkdavo skaityti tokią literatūrą, kuri žadino tokius stauresnius ir kilnesnius tikslus. Buvo tokios literatūros vis laikais? Ne, kodėl ne. Tai, pavyzdžiui, Old, Oldingtonas toksai buvo anglų rašytojas. Daugelis remarkas ir chemingvėjus, jie buvo leidžiami išskaitomi, bet jie iš tikrųjų labai stipriai pabrė, pabrėžė žmogaus individualybę. Tai manau, kad žmogaus individualybė ir, ir, ir laisvės siekis yra neatskiriami dalykai. Kuo žmogus individualesnis, tuo jis labiau nori būti laisvesnis. Tai aš manau, kad tokia literatūra labai, labai paveikia. Galbūt mažiau jų. Mažiau buvo lietuviškos literatūros a, tokios a, uždegančios, nu, bet vis tiek, kas sakykime, Putino koks nors sukiliniai. Apie žodį ke... Putinas ž... yra pavojingai tariamas jau šiuo metu. Ar tai čia apie visą? Jauktas Gulėtas. Jauktas Gulėtas, Putinas. Iš pradžių mes nežinom tokio Putino, kuris dabar čia yra. Aš nežinau, ką tais laikais galėjo Putinas pirmamentys parašyti, iš tikrųjų. Betgi paskui žmogus prisiminė, kad savų Putinų turėjom. Ir... Jo, jo, nu ir aš manau, kad tai vienas talentingiausių mūsų rašytojų, kaip telim būtų. Be abejo, be abejo. O tai gerai, na, aš suprantu, kad mokykloje jūs e, Dar bandėte taip intuityviai būti maištingas, bet universitetas jau buvo turbūt toks sisteminis maištingumo katalizatorius, ar ne? Ar kaip? Na, universitete, na, kitą vertus, aš, aš buvau nekomeniuolius, tai mes buvom gal kursai du, nekomeniuolius, taip jūsų per prievartą niekas nepriemė. <tus> na, nu, praktiškai, nu, jeigu žmogus labai nenorėjo, tai jo ir ne, nestumė. Nors buvo tokių kuriozinio atveju. Tai charakteristika turėjo parašyti jums labai nekokią. Na, aš matau, kad po, to, po tos mokyklos, to aš išėjau į kitą mokyklą į vakarinę ir jau pradėjau dirbti kaip paprastojo linijų darbininku ir mokiausi vakariniai ir baigiau ją. Tai ten buvo jau kita aplinka, kiti mokytojai, jie kitaip truputį ir žiūrėjo. Ir tai jau tuo metu dar galioja tokia taisyklė, stojant į aukštą mokyklą, dviejų metų darbų stažas. Mhm. Ir aš vat, turėjau tą dar dviejų metų, nuo 16 pradėjau dirbti, iki 18, tai prisidėjau man balą už tai. Nes istorijos fakultetą, jūs kai istoriją baigėte, taip? Jo, istorijos fakultetą. Istorijos fakultetą pakvietėte. Tiksliau, nebaigiau iš pradžių. Nes ir iš ten, kaip sakoma, kuriam laikui teko pasitraukti. Bet, bet istorijos fakultetas buvo, kiek aš pamenu, jeigu teisingai, tai buvo tuo metu vienas iš tokių žvaigždinių fakultetų, kur konkursai buvo pakankamai dideli, ar ne? Kiek... Nu, gal ir didokiai, iš tikrųjų tai nebuvo lengva įstoti. Nebuvo. Lengva. Buvo gana didelis konkurso, nors kokį. daug priimdavo. Bet mane traukė šita humanitarnė pakraipa ir galvojau, kad yra du dalykai, kurie tuo metu traukė, tai arba teisė, arba istorija. Aš galvojau, kad teisė per daug politizuota yra. Ir tuo metu iš tikrųjų taip ir buvo. Ji buvo labiau politizuota negu, negu istorija. Nors istorija buvo iškraipama, bet vis tiek atsirastavo dėstytojų, kurie parodė, kaip sakoma, tiesesnį ir gerės, geriau pažinti tą istoriją kelią. Tokių buvo ir jeigu norėjote, tai galėjai sužinoti tikrąją tą mūsų istoriją, nors ir buvo ideologizuota. Tuo tarpu teisėjai buvo labai, buvo labai atrenkami žmonės ten jau ir komunistiškai ruošiami ir jie daug iš jų perėdavo į saugumą dirbti ir atlikdavo tokias. Tvarkos palaikymo akcijas ir visokias kitokias. Bet vis tiek charakterio struktūrai, na, įlemia tai, kur, vis tiek tarp teisės ir, ir istorijos yra didelė takoskia. Teisininkai, na, bent jau kiek man tenka susidurti, jie žmonės, tokie gerokai sausesni, jie, jiems viskas įstatymo raidė, kaip parašyta, jie ten mažiau interpretacijų, viskas yra teisė labai aišku. O istorikai, istorikai yra tokie, kažkaip atrodo laisvesni, visur jie yra. Rimbidas Valatka, pavyzdžiui, Bet tas pats politikas Andriukaitis, jisaip gali interpretuoti daugiau tos laisvės pasisakymo, tokio. Yra, ir čia matyti gal natūros klausimus, aš nežinau, kaip. Na, nu, čia tas tiesa, iš tikrųjų, žmonės baigia teisę, turi būti labiau konkretūs ir labiau tikslus. Nes iš tikrųjų, įstatymas yra būtent toks ir reikia jį atsiminti arba pasižiūrėti į kodeksą, kas ten tiksliai parašyta. Tai aš apie tai dar negalvojau, aišku, bet, bet tas, tas yra tiesa. Bet šiaip teisė ir istorija yra susijusi. Aš manau, tik tai gal nežinau, kiek yra dabar mokoma. Ir juk yra ir teisės istorija. Yra didelis dalykas. Ir įsilavinės teisininkas, jis, jis turi žinoti ir savo šalies istoriją, ir tarptautinį kontekstą. Kitas dalykas, kad tokių mažėja. Mhm. O istorija jums vis tiek, ne, sako, ir iški gyvenimo mokytoja, be jos kažkaip, jinai padeda dabar susivokti tuos reiškiniuose, kurie vyksta, sakykime, mūsų valstybėje, pasaulyje, ar ne kažkaip tu paralelės kokios nors dėliojasi? Na, nu, aš manau, kad man tai padeda, nežinau kaip kitiems, bet iš tikrųjų padeda, nes tu atsiva, visada, aš jau šiek tiek pagyvenęs ir, ir suvokiu, kad žmogus gyvena dabar ir tai, kas buvo. Visą laiką su tuo, kas buvo, tu gyveni. Taip ir šalis gyvena dabartinėme laikotarpėje ir su tuo, kas buvo. Mes nežinom, kokia bus ateitis. Mes, ir mes negalime būti ateityje. Ateitis, mes net nežinome, ar būsime toje ateityje. Tai yra rytoj. Arba to dar toliau už, už, už kelių metų. Bet, bet praeitis ir ateitis yra visada su mumis. Tik mes to niekada ne, ne visada tą akcentuojame, ne visada apie tai galvojame, bet visada į mus lydė. Ir tiek mūsų praeitis, kokie jį buvo mūsų valstybės ir viduramžiais ir, ir, ir prieš karį, ir kas buvo su mūsų tauta pokario metais, visa tai yra mumyse, mūsų genuose kažkiek tai užkoduota ir atsiskleidžia, žinoma, Sakykim, kitos sistemos, kurios užėjoje buvo. Mūsų ar vokiečiai ar, ar, ar rūsai tai jie stengiasi primesti savo matymą, bet vis tiek, kai gaunam galimybę pabūti laisviai ir prisiminti, kas iš tikrųjų buvo, tai mes vėl tampame savo, savimi. Ačiū, įdomu, kokius ant spaudus mums uždėjo istoriją, mes apie tai galėsime pašnekėti. Dabar Petru, kad trumpa Vytutas Pečkaitis, prie pietų stalo. Laida prie pietų stalo. Laida pristato biografinis žinias Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8 tūkstančiai labiausiai nusipelnusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Tėsime laidą prie pietų stalo, Vytautas Plečkaitis, diplomatas, istorikas, ambasadorius, politikos veikėjas, signataras, nepriklausomio sakna, žodžiu, daug visokiausių galima būtų išvardinti jūsų ir pareigų, ir nuopelnų. Mes padėjome kalbėti apie tai, kad tiek, istorija tam tikrą prasme palieka ant spauda mūsų šaleliai. Ir žvelgiant, sakote, į ateitį, galima, pavyzdžiui, bandyti modeliuoti, kaip tauta vienai par kitaip elgsis iš to, kas buvo su jie istorijoje. Rimvidos valtkaisai pas mus laidojo, pastebėjo, kad mes esam ilgiausiai išbuvo baudžiavojai žmonės. Todėl tas baudžiavos anspaudas mumise baudžiaviko sindromos, jisai pakankamai dar gajus yra. Kas dar tokio gali būti mums pakankamai tokio? Kas, kas Na, dėl baudžiavos, baudžiavos tai iš tikrųjų tai yra, tai yra istorinis faktas dėja. Dėja, daugeliu lietuvių, bet ne visai lietuvai. Sakykime, iš baudžiavos anksčiausiai sulaisvino suvalkiečiai užnemunę. Tuo metu, kai buvo padalinimai. 18 amžiaus pabaigoje ir mes didžioji dalis Lietuvos papolė po Rusiją, tai Rusija ėmė valdyti, Rusijos imperija, bet užnemonė papolė iš pradžių Prūsijai, po to Prancūzijai, paskui ten turėjau Varšavos kunigaštystai statusą ir panašiai ten buvo baudžiava Prūsų laikais panaikinta. Ir ten žymėlais vyšmonės. Ir man tokia mintis irgi yra, kad kad vis tik tai, jeigu valdžioje būtų daugiau žmonių iš užnemonės, tai ko gero pažanga būtų didesnė Lietuvoje. Bet kažkodėl tai vyrauja iš tų kraštų, kur baudžiava užsiliko. Na, nu, bet čia, kaip sakoma, jo forma. Bet, bet, bet tas užsiliko vis tiek baudžiava ir panaikinimas, jos jis yra panaikinimas, kiek jisai, kad žodis yra. Mes tarsi gavom ją, o, o kiek mes įsikovojom kažko, čia kitas dalykas. Tai. Karakterio savybės yra baudžiava. Tai Jeigu būtų niekas nenaikinęs, tai sėdėtumėte ir lauktumėte, kol reiškia, baigsis kada nors. Na, tai jau baudžiava naikinti privalėjo, nes e, tai buvo didžiulė stagnacija. Nes nelaisvas žmogus negali pakankamai atskleisti savo kūrybinių galių, jisai nekuria. Jam, jis kaip kariuomenė tik tai vykdo įsakymus, baudžiavininkas, nueik ten tą padaryti, šiandien nupjauk ten, sugrebok ir panašiai. Tai, o, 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 kova tiek, o kova prasidėjo XIX amžiaus pabaigoje, tada, kada lietuoviai tikrai pradėjo jaustis save kaip tauta, kaip nacija ir už savo teises, už, už kalbą savo, už galimybę melstis lietuvių kalbą, ėmė kovoti. Tai, o tada ir gimė iš tikrųjų laisvi žmonės.

Nes suvalkėčiai tokie, jie už, pakankamai užsispyrė, greičiau galbūt su jais įmanoma, ką nors nuveikti, ar ne, kaip jums atrodo? Na, ne. Todėl jūs sakote, jeigu iš ten būtų žmonių, na nu, taip, anksčiau būdžiava panaikinta, taip. Na nu, tai tiesiog, man atrodo, jau čia laisvesni? Man atrodo taip, kad jie truputį laisvesni ir kūrybiškesni, bet, bet jų yra per mažai vis tiek. Mm. Dominuoja kitos etninės grupės Lietuvoje. O, o kita vertus, tai... Tai šitas sovietinis laikotarpis mūsų kažkaip nevėliausi, žinoma, ir, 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 ir jis padarė visus, su, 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 mes su panašėjom, ta prasme, kad net mūsų atskiri regionai jau, na, nu, negali pasakyti, kad, kad, kad o, tas suvalkiečiai, kurie buvo tai 19-ojo amžiaus pabaigoje, 20-ojo pradžioje, kurie, kurie padėjo pagrindus mūsų kalbai, mūsų literatūrai ir, ir tarp, tarp 20 signatarų. Birots šeši buvo įsų, iš užnemonės, o užnemonė sudaro nedėlį plotą, Lietu, tai yra daug. Ir, ir vis tik tai, tai ta, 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 ta prasme, iš tikrųjų, tai, va, pažanga nešė būtent tas kraštas tuo metu. Bet ne tik tas, žinoma, ir kiti žmonės, kurie baigė mokslus įvairiuose ūsienio universitetuose. Mes neturėjom net savo universitetų Vilniaus, buvo uždarytas universitetas nuo 1983-1982 metų. Tai žinoma, tai buvo irgi didžiulė, didžiulė tokia, sakyčiau, postumis atgal, nes daugeliu žmonių aukštas mokslas tapo neprieinamas. Ir tik tai labiau prakutę žmonės, labiau turtingesni ūkininkai galėjo siūsti savo vaikus į, mokytis į, į, į ūsienio universitetus. Ir į Petirburgo, ar į Maskvos, ar į, į Berną, pavyzdžiui, Šveicarijoje, ar, ar į Halis Vokietijoje ir panašiai. Tai buvo daugybė veiksnių, kurie mus stabdė iš tikrųjų istorijos bėgi. Tai ir baudžiava, kaip jūs sakėte teisingai, ir, manyčiau, ir caro represinė politika, juk buvo draudžiamas mums ir, ir, ir spauda latiniškai rašminimis ilgą laiką. Ir, ir apskritai lietuviškai laikrašiai buvo leidžiami tik tai dėka to, kad buvo galimybė mažoje Lietuvoje, tai kai jau kitoje valstybėje, Prūsose, leisti tą spaudą ir gabenti ją į čia. Na ir daug kitų dalykų, aš manyčiau, kad ir mūsų labai vėlyvas krikščionybės prie, prie, prieimimas, tik tai 14-ojo amžiaus pabaigoje, kai kaimynai jau buvo prieimę tą krikščionybę prieš, pavyzdžiui, Lenkai prieš 400 metų. Rusai taip, na, nu, Latvijai truputį. Bet tai čia irgi kokie hekliai, bet čia diplomatija, krikščionybė buvo išnaudojama mūsų kai kuriais atvejais. Ten, sakykime, Mindogas ir jis sugebėjo panaudoti kai kurios dalykus savo naudai. Bet, bet kažkodėl tautainai visą laiką taip skeptiškai. Čia požiūrio klausimas buvo nepasitikėjimo, ar mes nematėm, ką veikia kaimynai aplink mus, kad ten steigiai įsivystė, mes ten irgi tik taip po, jau kažkaip kada tas pirmasis universitetas atsirado. Lietuvoje, turbūt irgi tada, kai krikščioniškai pranašai pradėjo vaikščioti po mūsų žemę, atnešė. Na, tai universitetas atsirado 16 amžiui, bet dėka, dėka krikščionybės, dėka Izųjūtų ordino. Taip, tai 1539 metai turbūt. Tai, tai, tai labai vėlai. Nu, jeigu lyginti su vakarų civilizacija, tai yra tikrai vėlai, nes pirmieji universitetai 12-13 amžiui kūrėsi e, ro, buvusiu Romos imperiju, Italijoje, ten, Vokietijoje ir panašiai. Bet kita vertus, nu, ir Jovelos universitetas Krokovoje taip pat yra žymės senesnis. Bet tai, kas darėsi, pavyzdžiui, labiau į rytus, kur dabar Baltarusija ar, ar Ukraina ar, ar, ar Rusija, tai ten apskritai atsirado tik tai 18-amžydinarius, -am tai, tai čia skirtumas yra milžiniškas. Vis tik tai mes buvome, nors ir nuo šalinų vakarų civilizacijos, bet tai buvom paskutinis bastijonas. Lenkijos, Lietuvos valstybė, jos jo žemės, kaip sakoma, savo sieną uždarė tą vakarietišką civilizaciją ir ją gynė daugiausiai. Tai čia tam tikrą misiją mes atlikom. Bet vis tiek, žiūrint į charakterio bruožus, sunkiai išjudinamas lietuvis yra, pavyzdžiui, bet, nu, pakeisti, sakykime, savo įsitikinimus, tikėjimą, religiją. Mes visą iki šiol dar didžiuojamės pagonybė ir, ir turbūt čia nieko tokio nėra kažko, kažko nesuprantamo, tas irgi yra svarbu. Tai ilgai pagonybė, krikščionybė bandė su ją, sakykime, diskutuoti arba, arba konkuruoti. Tai... Tai iš tų vietų kas čia yra? Na, iš tikrųjų, tai mūsų mieste dominuoja vis dar, aš manyčiau, toksai uh, lėtas, konservatyvus, uh, valstiečiškas tipas. Nes iš tikrųjų Lietuvėje, nu, ir jeigu paimti miestų gyventojus, jie yra uh, nu, vienos, dviejų, nu, maksimum trijų kartų žmonės. Tai mes dar ir, ir tikro miestiečių sluoksnio, kurių čia vaikai, anūkai ir pronūkai būtų miestiečiai. Dar neturime, iš tikrųjų, arba, arba miestelių gyventojai, Vilniečiai tai apskritai suvažiavę iš visur, netgi Vilniečio tokių lietuviško šnekos, kaip reikia, neturim, nes dominavo čia uh, plakta Lietuvai, kurie gyveno daugiausia aplink Vilnių, to, tokios termės. Tai čia tas turiuomenį tori, ir žinoma, tas konservatyvumas, jis... Uh, apsprendžia ir mūsų dabartinį gyvenimą. Ir jeigu lyginsime su Baltijos kitom šalim, su Latvijos estais, jie ko gero greičiau eina, nes vis tik tai jie, jie turi tą labiau miestetišką savo mės, visuomenę. Jie labiau uh, neprisirišę prie stabulių. Prisirišę, sakyčiau, prie, prie, prie vietos, prie tų konservatyvių tradicijų. Na, nu, jie, jie, bet to pas juos yra protestantizmas dominuojantį, tai taip pat irgi labiau atviresnė visuomenė. Kitaip sakant, jie su Dievu šneka be tarpininkų. Tai čia jau irgi didelis dalykas. O, o mes dar vis... Kiek šnekėtis be tarpininkų kartais. Jis <laughs> kur kas yra... lengviau. <laughs> lengviau. Gytulas Pečkaitis, diplomatas, istorikas, nepriklausomybės aktos signataras mūsų laidoje. Dabar pertrauką po pertraukos pratęsime. Laida, stalo, <giblių> laida pristato biografinis žinias. Kas yra kas Lietuvoje? 15 metų leidime 8 tūkstančiai labiausiai nusipelnusių lietuvo žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Tęsime laidą prie pietų stalo. Vytojas Plečkaitis, diplomatas, istorikas, nepriklausomybės aktos signataras mūsų laidoje. E, Vytutai šiek tiek apie ambasadoriamą. Jūs buvote e, mūsų diplomatas ir Ukrainoje, ir Moldovoje, ir Gruzijoje, ir Šveicarijoje. O tokios šalis iš tikrųjų pakankamai gražios dėl to, kad dauguma jų jau, jau mūsų draugai yra tokie tvirtieji, sakykime, Ukraina, Gruzija ar ne. Šveicarijai šiaip keisto, kad šalis tokia. E, es, Įdomu, mes čia su kolegomis varstam ambasadorius, jis kas yra vat, žmogaus, kokia turi būti struktūra, neatsibosta iš vienos šalies į kitą važiuoti, čia dabar Petras Vaitekūnės baigė karjerą, taip staiga netikėtai sakė, čia nelabai aiškios ir priežastys, kodėl tas iš vienos šalies važiavimas į kitą, čia reikia kokio turėti čigoniško kraujo, tokio truputėlį noro papas pajudėti iš vietos į vietą, neprisirišti prie namų kažkokių savo nuosaunų. Na, gal šigoniško karo jau nereikia turėti, bet, bet iš tikrųjų jau kai pasirenkia diplomatinę tarnybą, tai beveik ir norisi kur nors išvažiuoti, nes tas buvimas ministerijoje, jis šiek tiek ir truputį gniuždo. Čia mūsų diplomatinė sistema nu, skiriasi nuo vakarų šalių tą prasme, kad Kad vakarų tokiuose šalyse kaip Džiojo Britanijoje ar, ar Vokietijoje arba ar Austrijoje, tai geriausiai diplomatais tengiasi likti savo šalyje. Jie vadovauja paradui. Mhm. Pas mus praktiškai visi tengiasi kuo greičiau pabėgti iš ūsienio reikalų ministerijos. Kad būtų laisvesni, gautų didesnius atlyginimus, kažką tai pamatytų, kažką tai gautų nuo jos informacijos ir panašiai. Čia toks tai labai... Įdomus brožas pas mus yra, bet todėl, kad vietiniai, kurie dirba ūsienio reikalų ministerijoje, jie turėtų būti daugiau analitikai ir duoti tokius jau, sakyčiau, nu, svarbiausius nurodymus. Tai pas mus tokių nelabai ir mėgsta vienas dalykas ir, ir, ir jie kartais ir kliū. Vienas iš tokių ambasadorių, kuris nenorėjo pas mus važiuoti į ūsienį, mhm. tai buvo Albinas Januškas buvęs, buvęs prezidentų valdo Adamukos patarėjas. Na, nu, iš tikrųjų jis buvo laikomas viena geriausių analitikų ir, kaip sakoma, tuo žmogumi, kuris darė ūsienio politiką. Tai čia manyčiau, kad tokių žmonių Lietuvai trūksta. Tai o ambasadorius skirtum. gyvenimas? Geras, na, nu, toks paprastas okay. klausimas. Ar čia dar priklauso, nuo kurio, kurio šalyje jie ten pasirinkti šalies turbūt nelabai gali, ar, ar gali, kiek čia įmanoma. Ir ar yra prestižinė šalis, kokios nors labai ten norinčių yra, pavyzdžiui, važiuoti į Junktinės valstijas, arba kokios šalis yra paklausiausios, ar ten Ispanija kokia nors. Na, nu, manau, ta, ką paminėjau, taip ir yra. Iš tikrųjų. Žmonės renkasi, galbūt domisi prieš tai, kitą vertus daugą, daugą sprendžia ir tie, kurie skiria ambasadoriauti. Aš manau, kad į Ameriką daug kas nori važiuoti, tu tarpu į Maskvą nelabai kas nori važiuoti, nes yra sunku dirbti. Kodėl sunku Maskvoje dirbti? Na, tai ir sunku vidėjai. Ir, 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 ir dėl politinių, ir dėl ekonomijos dalykų yra intensyvūs ekonominiai ryšiai, reikia daug, iš tikrųjų, daug, daug prisidėti prie to, kad... Ar tai gesinti gaisrus kokius nors, kurie kyla vat, dėl vienokio ar kitokio. Vėžėjau, pavyzdžiui, Santos vežėjams čia dabar Santos. Na ir į didelį ambasadą, didelis prekybinis partneris ir, ir, ir tai atitinkamai daug, daug, daug darbų yra. Amerikai yra toliau, yra prestižas iš Amerikos ambasadoriai, kaip taisyklė, nori būti visi prezidentais. Mm -hmm. Tai čia dar tokia, toks dalykas būna. Nes, nes jis pamatų, kad yra kita šalis, kad na, kita vertus dar priklauso ir atlyginimai nuo, nuo šalies, yra koficientai, priklauso šeimos gyvenimo sąlygos. Nu, reikia pasakyti, kad ambasadorius yra pakankamai gerai aprūpintas. Iš tikrųjų, lietos ambasadoriai ir diplomatai turi geras darbo sąlygas. Jie negalėtų skūstis. Pirma, pir, pirmam dešimtmetį galbūt buvo sunkiau žymiai, bet dabar tai iš tikrųjų bent jau materialiniu požiūriu, tai visi diplomatai, kurie dirba ūsienyje, turi gerą sąlygą. Bet toks gyventi darbe, kaip čia yra savijota? Na, iš tikrųjų, tai čia yra tam tikra savijota ir tu lik ir, ir gyveni dar Lietuvoje, nes tu nuolat palaikai su, su talietuvaryšiai, tu, tu darai ataskaitas įvairias, ten visokios delegacijos važiuoja, lydi panašiai, sprendė ten konsulinius klausimus, pasų išdavimą ir panašiai. Bet kita vertus, tu gyveni ten irgi, vat, toj šalyje. Ir tu pradedi priprasti prie to šalyje ir perėmė ir tu, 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 turi spręsti tokius elementarius, kasdieninius, būtinius klausimus pats jau. Ir tu nori, nenori, turi įsigyventi į tą šalį, suvokti, kaip ten viskas veikia. Ir tau reikia pataisyti, kas nors sugėdo, tu turi skambintis pats, niekas už taveęs nepadarys. O, o kiekvienoje šaly vis, vis, vis kitokia tvarka, tai iš tikrųjų tu lyg ir toks esi sudvėjintas. Ir paskiau, kai tavo kadencija baigėsi, tu pats jau nežinai, ar tu nori tą Lietuvą grįžti, ar būtų geriau dar čia pabūti. Na, traukia tai, kad čia, žinoma, yra e, palyginti. <coughs> Na, nu, gera būtis. Bu, nu, bet jeigu, sakykime, tokioje Ukrainoje arba Gruzijoje, tai ten yra kitaip. Iš tikrųjų, ten vyksta karas, yra įtampa. Ir aš suprantu, pavyzdžiui. Bet šiaip jaučiatės ambasadui saugus, na, tokiais atvejais, jeigu ten, kad ir vyksta karas, pavyzdžiui, tai ambasadą lik ir yra tavo žemė, ten na, Lietuva, taip, ne? Taip, taip. Tai jinai ir yra Lietuva, ar gali būti, kad ir per Lietuvą pervažiuos tankai Ukrainai? Nu, nemanau, nemanau, kad taip atsitiktų, Ukraina ne ta šalis, bet kokio nors a, arabų šalyje ten, kur puolamos. A, Junktinių Amerikos valstybių arba mm. prancūzų ambasadus, tai gali atsitikti ir su sąjungininku ambasadai, jeigu, jeigu ten aktyviai reiškės ir tave žino iš tikrųjų. Tik mes tų sąrabų šalyse nelabai turim savo atstovybį, skyrus gal uh, Egipte. O kitose, ko gero, Afrikos šalyse net ir neturim, nes uh, tas uh, dar kai kurie ambasadoriai dirbdami savo šalyje dengia, taip vadiname, kabutėse. Dengia kitas šalis, tai jie tik tai laiks nulauku nuvažiuoja. Tai ir man tai buvo, pavyzdžiui, aš buvau ambasadorius Ukrainoje, bet man buvo priskirta iš pradžių Moldova, važinėdavai į Moldovą, bet ten negyvendamai. Ar nu, pabūdavai kelias dienas, reikalus tvarkydavai arba atlikdavai vizitus reikalingus. Tai tas pats ir su Gruzija. Paskui tik atsirado atskirus mūsų ambasados, kai valstybė praturtėjo. Žinoma, skirtumas yra didžiulis tarp esančios rytų šalyse ambasadų ir, ir vakaruose. Ten žymiai daugiau komforto, tvarkos, viskas yra žinoma, o jau gyvenant į rytus nuo mūsų, jau reikia ir tam tikrus improvizacijos. Tai tie žmonės, kurie gyveno su vietinėje sistemai, nu tai... Jie prisimina tą bendrą tvarką, ten daug kas mentalitetai, ypač žmonių nepasikeitė. Reikia, re, Ukraina, jūs puodė dar tada, kai ten dar Maidanų turbūt nekvėpėjo, ne, tai a, su tais, o, o, matyt, tradicijos buvo panašias, kaip ir, ir Sovietų Sąjunga, arba Rusija, ar ne, ten dar Ukraina, tai sako, kad visus klausimus lengviausiai spręsti būdavo pirtyse, ar tokia tradicija buvo. Nu, man neteko pertysi būti su, su valdininkais, bet, bet iš tikrųjų tai daugą tenka spręsti, ypač verslo pasauliui tekdavo spręsti per pažintis, per kyšius arba nu, pasitelkus ambasados paramą. Tai tekdavo eiti ir kartu su... su su verslu žmonėmis tiesiog įrodinėti, kad šis žmogus, kodėl jisai, jis turi teisę daryti biznį, kodėl nesuteikia jam tokių sąlygų kaip, kaip kitiems ir panašiai. Nu, tuomet atsižvelgdavau, dažnai atsižvelgdavau, kad... Kai kas nors ateina su ambasadoriumi, tai, tai tuomet jau, na, nu, noriu nusivest nori ambasadoriumi, pažiūrėjau, Ukrainai, taigi norinčių daryti, matyti, verslą buvo nemažai ir, ir ką, kiekvieną kartą temtis ambasadoriumi, nu, ne, tai, ne, ne, ne visi ir kreipdavosi, bet tokiu atveju irgi yra, kitaip sakant, tai kas, na, nu, kita vertus vak, ir vakarų pasaulyje yra priimta, kad diplomatai turi atstovauti aktyviai savo šalies biznų interesams. Ypač tai akivaizdu, pavyzdžiui, amerikiečių tarp. Daugelis amerikiečių diplomatų paskiau tampa konsultantais arba patarėjais stambiuose firmuose. Tai čia yra įprastas dalykas. Pas mus iš tikrųjų, kai, kada, kai ambasadoris per daug rodo to dėmesio, tai jį pradeda įtarinėti, kad jis gal čia kažkokios naudos turi. Ar... Ten visai kitaip, tai, taut, taut, kitoks požiūris ir tu susiduris su to požiūrį ir paskui pradedi galvoti, ar tu turi elgtis taip, kaip vakariečiai daro, taip, aktyviau kištis į tuos dalykus, aktyviau ginti e, savo šalies verslo interesus, ar tu turi būti tik stebėtojas ir rašyti ataskaitas, kas čia šalyje vyksta. Tai čia <coughs> yra tie dalykai. Mm, Įdomus dalykai. Trumpą pertrauką padarom, po pertraukos kalbėsime toliau. Laida prie pietų stalo. Laida pristato biografinis žinias Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidėme 8 tūkstančiai labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Vytautas Plečkaitis, diplomatas, istorikas, nepriklausomės aktos signataras, šiandien pas mus laidoje prie pietų stalo. Vytautai dar vis tiek, jūs pažįstatėte tas šalis, su kuriomis mums dabar arba tenka draugauti, arba, arba turėti kažkokius santykius. Ypač įdomi šiuo pastaruoju metu yra Ukraina. Kaip jūs galvojat vis tiek, kuo čia baigsis viskas, kas dabar vyksta? Tokia šalis, kuo didelės ir matyti irgi sunkiai galinti greitai savo korumpliaračius išjudinti. Jūs pats minėjot korupcijos dalykai, ten matyti verslus pradėti, taip pat reikėjo turėti ką nunešti. Tai šalis, kurį keurik, sakykime, korumpuotai, jinai gali pradėti laisvai gyventi patys savo greitai. Na iš tikrųjų atsakyti šitą klausimą. Tai... Galima bet kaip, galima aišku pasakyti, kad čia viskas aišku, bet iš tikrųjų Ukraina yra labai sudėtinga ir pati šalis yra sudėtinga ir nevienalyti ir numatyti, kas bus labai sunku pasakyti. Bet kas dabar gaunasi tai ir kas kelia pavojų, aš manyčiau, kad tai kelia pavojų ir Ukrainai, tai kad Ukrainoje atsirado ir parlamentai jau dabar tokios. Tokios radikalesnės jėgos, kurios mano, kad uh, Ukrainos klausimą gali įspręsti karu. Tai yra kariaudami prieš separatistus, iš esmės tai kariaudami prieš Rusiją, nes tuomet separatistus dar aktyviau pradės remti Rusija. Tai šitą srovę yra, man atrodo, pavojinga ir ji būtų savižudiška uh, Ukrainai, nes uh, susidari tokia padėtis ir tą pripažįstat. Ir rusai, ir vakariečiai, kurie lankosi Donetskė ir Luganskė, kad ten esantys žmonės, beje, tai ten daugiausia jau dabar liko tik tai pensininkai, moterys ir, ir vaikai, o, o kiti kariauja, tai jie yra nusistatę nebūti Ukraini, Ukrainos žemėje. Jie dauguma norėtų, kad juos globotų Rusija. Čia yra toksai dalykas, kad dabar jau nori, nenori, ten tas ir prati, su tuos jeigu nesusitars. Tai ką žinai, juos nugalėsi. Ir, ir, ir čia vat, yra didžiulis klausimas, kaip iš, iš, iš to išeiti. To... Ja, bet išeis kažkaip arba, arba neišeis niekada, tai tas yra, o kokie gali būti keliai. Kariauti norinčių visą laiką bus, nes visą laiką sakys, kad jeigu nekariausim, Tai, tai niekur nevyksta. Naturalu, tai, kad tokios rovės atsiranda. Koks čia diplomatinis kelias, gražiai išprašyti Putiną iš ten kažkokiu būdu, tai neįmanoma turbūt. Nu, čia sunku pasakyti, iš tikrųjų čia yra gana sudėtingas klausimas. Tuo labiau, kad Rusija dabar pergyvena didžiulę krizę, jos padėtis ekonominį dar sunkesnį, jei tas karas irgi nėra lengvas kaip sakoma, didžiuliai našta jų, jų, bi, jų biudžetui. Ir kai tas biudžetas traukiasi, kai rublis krenta, naftos kainos krenta ir panašiai, labai sudėtinga situacija. Ir gali būti taip, kad gali laimėti karo partija, kuriai tas karas, kaip siks, bus tam tikras nukreipimas nuo, nuo įvykių pačioj šalyje. Taip kaip buvo karas, pavyzdžiui, Čečenijoje. Tai irgi ten sunkus laikai buvo Rusijoje. Tai jie, mat, mobilizavo visą šalį karui Čečenijoje. Tai čia, kad tik nebūtų toks atvejis, kad nebūtų mobilizuota, mobilizuota Rusija karui Ukrainoje. Na ir kita vertus, ar Ukraina gali laimėti karą prieš Rusiją? Aš labai abijoju. Ir su savo tokia armija, ir su savo karinė, karinė padėtimi, ir su savo labai silpna ekonomika. Ir tai, ką jie gauna iš, iš vakarų, tai yra palikit menknykis to, ko reikia jai iš tikrųjų. Tai nu, reikia viską pasverti. Žinoma, savo teritoriją reikia ginti, reikia saugoti ir negalima, kad leisti sversti. Bet su tai žmonėm, kurie ten yra, jie yra Ukrainos piliečiai. Nesvarbu, kad jie prarusiškai nusiteikia arba rusiškai kalba, bet reikia rasti kalbą kažkokią. Jeigu tos kalbos nerastai. Nė, Bus kariauta ir kas pralies daugiau kraujo ir turės aukų, tas turės nusileisti. Tai kariaujama tol, kol gali kariauti. Bet ne visada ateina momentas, kai jau arba baigėsi šuviniai, arba baigėsi gyva jėga. O kokias dar yra galimybės, pavyzdžiui, šalis suskyla ir, ir, ir ten... Kas ir rytų, rytams, vakarai, savo gyvena, įmanomas toks dalykas kažkoks? Na, nu, aš manau, kad šalis nesuskils, nes to nėra suinteresuota, niekas nėra suinteresuotas. Galbūt separatistai to norėtų, bet jie vieni taip pat negalės sukurti savo valstybinį vienetą ir išlaikyti. Todėl Ukraina yra prieš, tai čia reikia galvoti apie tam tikrą statusą tų šalių. Rusija taip pat, dėka spaudimo iš vakarų, ji nesiryž priimti tų teritorijų. Be, be Ukrainos valios. Taip, kad ta da, teritorija... Refer, su, padarys kokį referendumą į liniją ir, ir gal prijungs, bus nu, ne, padėtis... Nemanau, kad jie tam ryšys. Iš tikrųjų, kadangi yra spaudimas, yra didžiulis iš vakarų, iš Amerikos ir iš ES ir sankcijos veikia stipriai, stipriai Rusija, jį tokių dalykų nesims. Ji dabar, matyt, tokį status quo palaikys, kai iš tikrųjų dabar matome tokią situaciją, kad neveikia sustarimai, kurie... Matyt, Putinas įvarytas į kampą, pats nežino, ką daryti, bet, bet nesidera. Ir vakariečiai, matydami tokią užsispyrusią Rusijos poziciją, taip pat nelinkia su juos susitikti tik tai dėl to, kad, kad jam tas patogu. Tai iš tikrųjų tokiojo savotiškoje klavietėje yra atsidūrę. Nu, reikia palaukti, pažiūrėti, kas čia toliau bus. Kaip jūs galvojate, Putinas jisai būtų elgęsis taip, kaip jis pasielgė prisijungdamas? Kryma, jeigu būtų žinojęs, kad visą taip nutiks, kaip nutiko ekonomika? Na, būtų pagalvojęs, net būtų pagalvojęs tikrai, ar jam verta tą padaryti, nes Kryma buvo galima ir kitaip prijungti. Per, per nuteikiant vietinius gyventojus Rusijos naudai labiau ir, ir paskveiti kitų demokratinių kelių, apie tai net vakaruose kalba. Ypač Šveicarijoje mėgsta tai, tai pasampraukti, kadangi ten referendumai daugą daug lemia, galima įspręsti. Ar buvo prieš tai referendumo padarymų, nepasakant, kad prijungiam dabar? Na nu, tai būtų galima, jeigu būtų ėję taikių kelių ir kalbantys su žmonėm, arba būtų galima tą krymą, kaip sakoma, ir, ir galbūt paimti. Bet tai jamgi nereikėjo prisijungti Krymo turbūt. Ne pats svarbiausias dalykas buvo prisijungti Krymo, buvo matyti, parodyti, nu, dar nuo tų laikų, kaip Khrushchevas, kaip Bata nusėmė, sakė, Mai Vam pakažim, Kuskinų matė, ar ne, nu tai va tai maždaug iš serijos ir, ir Putinas, taip jo reakcija buvo spontaniška, parodyti pasauliu, kad jūs čia mums neaiškinsit, kaip gyventi ir va Ir, o ne tai, kad kažkokia ši demokratijos reikia ar, ar labai to krymo reikėjimai. Nu, Matyti matyt jūs teisus, iš tikrųjų taip yra, kadangi jis nori, kad jis ir jo šalis būtų laikoma tokia supervalstybė, kuri gali saulėsti daugiau negu kitos. Ir iš tikrųjų tuo pačiu pažydžiai staptautinės teises ir normas ir, ir štai dabar padaręs tokį žingsnį iš esmės pažeidęs kitos šalies suverenitetą ir atplėšęs iš juos teritoriją, jis labai komplikavo savo, savo šalies padėtį. Nežinau, dabar tai matosi, kad Putinas tikrai nieko nelaimėjo. Nieko nelaimėta yra gilioj ekonominiai kriziai ir su Krymu irgi darosi e, negeriai dalykai, vyksta toksai vos nebanditiškas privatizacija, atimimas turtų, kam jis priklausė dabar perskristumas ir paima tie, kurie turi valdžią. Kitaip sakant, tokia e, labai tokia necivilizuota forma viskas daroma tame kryme ir, ir, ir ten nuo to tikrai vietiniai gyventojai nesidžiaugia. Ir e, Rusija atsidūrus tokioj, skaičiau, labai blogoj padėtyje ir nežinau, kaip iš jos išeiti. Čia reikia matyti e, kažkiek tai daryti kompromisus, nusileisti, bet ar tą rusai darys? Sunku pasakyti. Sveikas protas reikalautų, kad jie kažką darytų. Na, tikėkime, kad kaip nors jis įspręštas klausimas ir netolimo ateityje matyt. Svarbu, kad būtų noras. Matyt, pasaulis šitoje vietoje dabar jau, jau ir vakarai geranoriškai padėtų kaip nors jis įkapstyti ir Putinui iš tos patinės arba nežinau, kokios praloštos situacijos kad tik tai jisai pats grimsdamas nenusitemtų kitų. Bet jau čia matyti ir kitų laidų, ir kitų svarstymo dalykai. Ačiū Vytauta Jums, kad atvykote. Vytautas Piličkaitis, diplomatas, istorikas, nepriklausomios akto signataras, mūsų laida, ačiū, kad atvykote. Ačiū. Ir iki kitų susitikimų. Čia Žinių Radijas. Likite su mumis.